iš principo viskas kaip ir pasakyta. Pradedam. Dezinformacija, propaganda, apgaulingos, klaidinančios, melagingos naujienos. Visi tai yra vienai par kitaip sinonimai. Ir visiems jiems įprasminti iš principo prieš pusę metų auditorija, įvairios diskusinės grupės sugalvojo naują terminą fake news. Ir jisai ypatingai apie šitą visą terminą, apie šitą netgi reiškinį pradėjo kalbėti būtent po JAV prezidento rinkimų. Pranciškus šokiravo pasaulį, paviešino pareiškimą, kad palaiko Trumpo kandidatūrą prezidento rinkimuose. Fake news. Clinton pardavė ginklų islamo valstybė. Melaginga naujiena. Nutekintas Clinton laiškas islamo valstybai. Fake news. Clinton negali užimti jokio posto federalinėje tarnyboje. Ir surastas FTB agentas, savižudybė ar nužudimai. Visos šitos naujienos yra išgalvotos. Jos yra sukurtos kažkokių sukurtų internetinių puslapių, paremtų ant WordPress programos, kurią kai kurie, kas moka kurti internetinius puslapius, supranta, galima sukurti per vieną ar dvi dienas. Ir socialinėme tinklėme Facebook'e šitos top 5 fake news surinko beveik 9 milijonus pasidalėjimų, reakcijų ir komentarų. Kas yra dar labiau šokiruojančio, tai kad šios fake news, jos nugalėjo tokių mainstreaminių, tokių pagrindinių žiniasklaidos kanalų, kaip Huffington Post, CNN, New York Times ir taip toliau, naujienas, kurios taip pat plito socialinėse tinkluose. Kas dar labiau šokiruoja, kad jeigu žiūrėtume per tam tikrą tematiką ir pasimtume top 20 populiariausias Facebook'e pagal pasidalėjimus, komentarus, įvairias reakcijas, naujienas, tai netgi pačią rinkimų dieną fake news pagal tos pačius parametrus nugalėjo mainstreaminius kanalus, tai yra būtent tuos kanalus, kurie gamina tikras, neišgalvotas naujienas. Ir kas dar labiau šokiruoja, kad net 17 tų naujienų iš 20 fake news buvo remiančios Trumpą. Arba kitaip tariant, buvo nepalankios Clinton. Ir jos visos kartu sugeneravo virš 30 milijonų pasidalėjimų, reakcijų ir įvairių komentarų. Turint omenyje, kaip vystėsi pats prezidento rinkimų, kaip visa kampanija vystėsi ir kaip netikėtai visi mes atsibudom ir daugumai bent jau iš mūsų netikėta gal buvo, kad Trumpas nugalėjo. Kas galėtų paneigti faktą, kad fake news ir socialiniai tinklai, per kuriuos labiausiai išplinta tokio pobūdžio naujienos, neprisidėjo svariai prie Trumpo pergalės. Ir čia galima užduoti tokį gal esminį klausimą, kokios esminės aplinkybės lėmė tai, kad fake news iš principo nugali tas tikras naujienas. Vienas dalykas, kad puikiai visi žinom, kad Facebook'as tapo didžiausia internetinė platforma. Kiekvieną dieną prie Facebook'o jungiasi 1,3 milijardo interneto vartotojų. Kitas dalykas, mes užmirštam tikrinti faktus. Ir turint omenyje, kad Facebook'e dominuoja jaunimas, 18-34 metų, tai daug ką pasako. Ir labai dažnai iš tikrųjų, na, reikia pripažinti, kad mes linkę tikėti tais faktais, kurie atitinka mūsų įsitikinimus. Ir viskas iš tikrųjų tik prasideda. Jeigu čia matom rinkimų kulminacijai artėjant fake news turinio kiekis, jisai augo, tai po JAV prezidento rinkimų visi apie tai pradeda kalbėti labai stipriai, nes eksponentiškai auga turinių kiekis, nes vien tik čia per kelis mėnesius, biros tris mėnesius, buvo net 54 tūkstančiai skaičiuojama klaidingų, melagingų straipsnių arba dar kitaip turinio vienetų. Taigi, puikiai suprantam, kad JAV prezidento rinkimai buvo, galima sakyti, na, gimtinė būtent šito fake news, tačiau visa tai plinta ir po visą pasaulį. Ir turint omenyje, kad šiais metais vyks rinkimai tiek Prancūzijoje, tiek Vokietijoje, tiek Olandijoje, tiek dar keliose Europos valstybėse. Ir matant, kokią tai įtaką suvaidino būtent prezidento rinkimų kampanijos metu, visi apie tai labai kalba. Ir čia gal mes iš tikrųjų paanalizuosim porą. Na, tam, kad suprasti, kodėl tai išplito, reikia galbūt paanalizuoti, o tai kas ten vyko toje, tų JAV rinkimų metu.
Pasikmingiausias top, tarp top 5 buvo top 3 naujienos būtent portalo Edding the Fed, kuris akivaizdžiai matosi buvo įkurtas artėjant prezidento rinkimams 2016 balandžio mėnesį. Ir jeigu taip palyginti, Edding the Fed top 4 naujienos pagal tą patį populiarumą, tai yra kaip jis sugebėjo užturbinti, kabutėse, Facebook'e auditoriją, jis nugalėjo Washington Post ir The New York Times kartu sudėjus. Problema ta, kad apie šitą portalą, apie jo kūrėjus mes žinome mažiausiai. Sakykime, anonimiškiausias portalas, apie kurį nepavyko, iš principo, surasti daugiau informacijos. Tačiau pavyko sužinoti apie kitą redakciją, čia matot jos adresą, nuotrauką, kurioje įsikūrusi redakcija, tai yra, na, medis ir parkavimo aikštelėje. Tačiau iš tikrųjų po to buvo atrastas žmogus, kuris būtent užkūrė, kabutėse, redakciją, tai yra įsivaizduokit 20-25 žurnalistų komanda, profesionali komanda, kuri kūrė 25 internetinius puslapius. Kaip matot, tie puslapiai, jie akivaizdžiai primina tam tikrų mainstreaminių kanalų prekinius ženklus. Ir žmogus tai buvo 40 metų, demokratas, gyvenantis Kalifornijoje, kuris į visą tai pasižiūrėjo, ai, žinot, nu, pažiūrėjau, kad žmonės skaito, kad žmonės nori tai išgirsti, tai ką, nu, surinkau komandą, kūriau tas naujienas, uždirbau pinigus, kodėlgi ne. Kitas pavyzdys, per visą pasaulį iš tikrųjų labai stipriai nuskambėjo Makedonijos paauglių istorija. Įsivaizduokit, 18-22 metų jaunimas sugalvojo, kad reikia, na, kažkaip užsidirbti. Makedonija, kurioje šalyje vidutinis atlyginimas yra apie 150 JAV dolerių. Įsivaizduokit, jiem pavyko būtent irgi sukurti virš 150 internetinių puslapių ir analizavo tiesiog, o ką žmonės skaito. Iš pradžių jie rašė apie Clinton. Čia jų sėkmingiausias, straipsnis. Neva Clinton pasakė, kad ai, va, Trumpas geras kandidatas, jis turi tapti prezidentu. Ir tai surinko 500 000 pasidalinimų reakcijų ir komentarų, bet iš tikrųjų tai nebuvo sėkmingiausias straipsnis. Ir paskui jie suprato, kad ai, žmonės kažkaip iš tikrųjų žymiai linkę labiau dalintis Trumpo naujienomis. Tai jie pradėjo kurti apie Trumpą ir kitas panašias naujienas. Na ir dar vienas Gruzijos pavyzdys, bet čia gal tada nesustosiu labai ilgai. Iš tikrųjų visam pasaulyje kūrėsi redakcijos, kurios kūrė tokį melagingą turinį. Ir kurios, ir kurių pagrindinis tikslas buvo, kaip uždirbti pinigus. Ir jie tiesiog analizavo, kaip profesionali redakcija. Jeigu klaustumėt, o kaip yra su Lietuva? Lietuva per paskutinius kelis mėnesius mes jaučiam, kad patiria irgi vis didesnį antplūdį būtent tų pačių fake news. Tačiau jų pobūdis šiek tiek skiriasi. Jų pobūdis dažniausiai remiasi propagandiniais, provokaciniais tikslais remintis. Ir čia yra vienas konkretus pavyzdys, na, kaip neva įvyko po to, kai prezidento rinkimus nugalėjo Trumpas, atseit Grybauskaitė paskambino Trumpui ir staiga pokalbio metu įsitraukė ir Latvijos, ir Estijos prezidentai. Ir tada Trumpas užpykęs, sakė, pribaltikai užsičiaukit. Tai aišku, tai buvo išgalvota naujiena, jinai bus sukurta kažkokio tai rusiško naujienų portalo, jinai labai sėkmingai paplito per socialinius tinklus ir taip toliau. Dar viena naujiena buvo apie būtent istoriją, kada, na, įsivaizduokit, vėlgi, rusiški kažkokie internetiniai puslapiai paskelbė naujieną, kad neva, vokiečių kariai, NATO kariai, Lietuva išprovokavo mergaitę. Tai čia turbūt visi irgi tą girdėjo, čia ir gavo ir pranskietis laišką, ir visas valstybinės institucijos, bet iš tikrųjų istorija buvo greitai demaskuota dėl labai paprastos priežasties, nes labai panaši istorija būtent įvyko Vokietijoje visai nesenu metu. Ar matėte šitą lentelę? Pakelkit rankas. Tai vat irgi visiškai vat metų pradžioje išplitusi per Facebooką tokia kainų palyginimo lentelė tarp Lietuvos ir tarp Vokietijos. Ir paskui visas šitas reikalas ant tiek užsisuko, kad žmonės pradėjo kurti savo lentelės, kurios irgi iš tikrųjų pradėjo dalintis, vat šitas pavyzdžiui lentelė, irgi sukurta tos pačios socialinių tinklų auditorijos. Ir įdomiausia šitoje vietoje, kad įsitraukia žmonės, ekonomistai, klausdami klausimus, o tai gal galim juos patikrinti?
Ir aišku, nu paskui, ar tai tiesa, ar tai, ar ta prasme, tai žmogus natūraliai klausė, ar iš tikrųjų, tai, nu, pat paskui jau lygini pasakė, kad, nu, dariau eksperimentą. Nu, važiuojam toliau. Čia 2 savaičių senumos istorija. Susiduokit, pavokta Nerijaus Numavičius nuotrauka, išgalvota citata ir reklamuojamos paslaugos, kad neva namuose galima dirbti ir sudirbti 2400 litų per dieną. Ir čia kaip teisingai pastebi Vilniaus prekybos atstovas, ar sutapimas ar ne, bet tą pačią dieną kaip tik Vilniaus prekybos buvo sprendžiama byla dėl reputacijos, na ir tiesiog kodėl va, taip sutapimas, kad tą pačią dieną yra toks pranešimas, kuris vėlgi išplinta socialinės tinkluose ir sprendžiama tokia byla. Taigi, paklausite, kas čia vyksta? Kaip galima kurti tokius portalus, kurti tokias naujienas ir uždirbti iš to pinigų? Ir kaip matėm, ten 6, 10, 30 tūkstančių dolerių per mėnesį. Tai atsakymas yra labai paprastas, keičiasi pats reklamos pirkimo modelis. Ir čia mes kalbam apie tokį vadinamą programatinį, automatinį reklamos pirkimą. Kada reklama perkama būtent naudojant technologinės platformas ir jinai, ta jūsų reklama, jūsų kiekvieno vat, iš šių atsovavimų prekinių ženklų, gali atsirasti net ir tuose puslapiuose, kuriuose jūs nenorėtumėt. Vasario mėnesį buvo keletas tokių istorijų, kada, pavyzdžiui, Jaguaras, Land Roveris, Mercedesas atšaukė visą savo kampanijas internete. Dėl ko? Dėl to, kad jų reklama atsidūrė ISIS turinyje. Apie tai, kur žmonės kapoja galvas ir taip toliau. Tai įsivaizduokit, iki kokio lygio visą tai nueina. Čia yra konkretus pavyzdys, kad Breitbartas, portalas turi 45 milijonus vartotojų. Jisai yra traktuojamas kaip po antisemitinis, rasistinis, nacionalistinis ir taip toliau. Ir tarkim, tam tikri prekiniai ženklai, vėlgi dėka to programatinio pirkimo būdo, jie atsiduria čia. Ir tada kūrisi socialinės grupės, kurios sako, Akura, kodėl tu reklamuojasi tenai? Toshiba, kodėl tu remi nacionalistinį portalą ir taip toliau. Ir tokių prekinių ženklų atsiranda vis daugiau ir daugiau. Kompanija MediaSmith, tokia organizacija, kuri renka juoduosius, sukūrė sąrašą 1300 internetinių puslapių, kuriuose nereikėtų reklamuotis. Ir problema yra tokia, kad aš matau, tendencijos ne tik, kad nemažėja, jos auga. Čia matom Amerikos rinką, kaip auga būtent programatinių būdu reklamos pirkimas JAV. Ir pavyzdžiui, Prancūzijoje jau pernai metais internete išleidžiamos reklamos, būtent programatiniu būdu, buvo netgi daugiau negu įprastais reklamos būdais. Na, tai rodo tam tikrą potencialą ir kad šita problema, jinai tik prasideda. Ką daro Facebookas, kuris iš pradžių sakė, ne, čia iš tikrųjų nebuvo tiek daug didelės įtakos, bet patyrė labai didelį milžinišką spaudimą iš valstybinių institucijų, iš reklamuotojų, iš žiniasklaidos planavimo agentūrų ir taip toliau. Tai Facebookas iš karto pradėjo kurti ką? Įrankius. Tai yra, pradėjo kurti įrankius, kurie leistų žymėti tame konkrečiame feed'e, vadinkim, ar tai yra feikinė ar nefeikinė naujiena. Ir tuo pačiu kūrėsi faktų tikrinimo agentūros, asociacijos, kurios jungia labai rimtus žaidėjus ir kurios, sako, kurios pažymėtus tuos straipsnius, jos tikrindavo ir jeigu tas straipsnis iš tikrųjų pasirodydavo kaip abejotinas, jisai atsirasdavo, na, toksai, va, žymėjimas disputed, na, abejotinas reikšmės pats paustas. Ir šitie įrankiai, jie buvo įdiegti tiek Vokietijai, tiek Prancūzijai, dabar sekanti šalis yra UK, kuri laukia. Bet tai turi eiti kartu, kad turi būti ne tik žymėjimas, bet tai turi būti ir žmonių grupė, kurie tikrina tuos faktus. Ir paskui yra vartotojas, kitaip tariant, informuojamas, kad čia yra kažkoks tai blogas turinys. Tačiau, kas dar keičiasi su visu tuo? Jeigu žiniasklaidos misija visą laiką buvo pagrindinė informuoti visuomenę apie įvairiomis temomis, tai dabar prasideda kita žiniasklaidos misija, kurią mes irgi pradedame jausti Lietuvoje, kad žiniasklaida turi demaskuoti. Demaskuoti tas klaidingas naujienas ir informuoti visuomenę ir ypatingai per socialinius tinklus. Tai vat konkrečiai Washington Post sukūrė
įrankį, vadinamą pluginą įskiepį, kurį reiškia, kiekvienas vartotojas gali įsinstaliuoti ir prie kiekvieno Trumpo pareiškimo, nes sutiki, Trumpas pasižymi tais tokiais savo pareiškimais nebūtinai teisingais, aiškia, atsiranda tas toksai, ar tai tiesa, ar ne. Nu, va, toks patikslinimas. Ir kitaip tariant, paaiškina, būtent išverčia Trumpo tą pasakymą. Arba BBC sukūrė 13 žmonių melų demaskavimo skyrių. Tai aiškia, kuris skyrius, kuris nuolat dirba ties tuo, kuri, tiksliau, tikrina faktus ir informuoja. Ir trumpai, prancūzai lygiai taip pat kuria internetinius puslapius, 600 internetinių puslapių atskira platforma, kurie vėlgi žmonės gali siūsti nuorodas ale feikinis turinys ir tada, žodžiu, redakcijos pačios tyria, taip pat kuriasi messengerio botai vadinamieji, lygiai taip pat kurio būdu ir taip toliau. Matau, laikas baigėsi. Vokietija dar labiau pagrasina didelėmis baudomis, 500 tūkstančių. Ir esminis toks įspūdis susidaro, kad žiniasklaida tarsi įsprausta į kampą. Jinai turi šitoj vietoj, įsivaizduokit, tampa Facebook'o įrankiu, kad reiškia, jeigu Facebook'e paplinta naujiena, tai jie eina ir tikrina. Tai kartais tas, na, tokie vertinimai yra dvigubi, nes, na, įspūdis, kad viskas sukurta labai jaučiant didelį spaudimą. Ir o kodėl žiniasklaida tą turėtų daryti? O kas mokės žurnalistams už tai, kad jie tikrins tos faktus ir taip toliau? Lietuvoje beje irgi prieš kelias savaites startavo žymėjimas į fake news story, bet klausimas, o kas po to? Neaišku, nes nėra kol kas Lietuvoje kažkokios organizacijos, kuris būtent tikrintų tos faktus. Ir esminė skaidrė, kurią mes matom, kad žiniasklai atėjo ekstremalių iššūkių metas. Ir čia aš sakyčiau, kad ne tik žiniasklai, čia atėjo visiems reklamuotojams, prie reklamos agentūroms, atėjo reklamos tinklams ir taip toliau. Klausimas iš principo slypi toks. Ar neteisime iki tokio taško, kad kiekviename žingsnėje mes turėsim tikrinti, kas tikra, kas ne, ir ar mes esame tam pasiruošę? Ačiū.